jūs taip save apsiribojat, nu, tipo, jums tokių specifinių dalykų reikia. Tipo, tu vos nereikės, arba tu žaidi tik CS'ą, arba tu žaidi visus likusius 99% žaidimų. Nes CS'as ant tiek yra. Ką aš čia kėliau, nelabai ką kėliau, man atrodo, šitas monitorius geras, va čia baura atradimas. Įdomas, jis turi tą dar kainą, 200 kiek, 200 eurų. Jo, dar turi, hebra, va čia irgi gal pakalbėsiu sekundėlę, jeigu norit didelio monitoriaus. Aš tiesiog nepabrėžiau Twitter'į, kad čia didelis ir žmonės, čia blėt, siūlai tokį gigantišką, bet jeigu kažkas norit, actually, turit vieną stalą ir jūs norit vieno monitoriaus, ne dviejų, tai va, pažiūrėk šitą monitorių, 200 eurų, tram 2 coliai, čia yra didesnė raiška negu Full HD, tai pikselių jums tiek nesimatys, taip pat jis yra 7.5 Hz, jis nėra 6 Hz, jis yra 7.5, jis turi FreeSync'ą, jis turi IPS panelę, gražias spalvas, jis turi gerą stovą, jeigu atkreipsi dėmesį. Aš nežinau, hebra, jeigu aš nebūčiau streameris ir nedirbčiau prie kombo, kad man reiktų 2-3 ekranų. Bliamba, čia kaip telikas, bet jisai gaming telikas, toks geras. Jis nėra perdi, jis tramdu coli, beje, nėra per daug, tiesiog. Tipo, tu realiai pastatai jį va per tokį atstumą, biškį atsiloši, kokį, ir beje, čia aišku, su pulteliu jau sakyčiau. Ir dabar, kadangi mes užkibę ir šiandien bus Witcheris, tai man pirma reakcija, bliamba, kaip aš drošiu tiesiog Witcherį ant šito monitoriaus. Jis taip gerai turėtų atrodyti. Ir raiška didesnė. Daugiau pikselių ir hercų šiek tiek daugiau 7 ir kaina nėra didelė, 200 eurų. Čia žiauriai čip, kad tu gauni tiek parametrų, hebra, tai pasižiūrėkit, jeigu kažką domina, galiu numest čiate. Ir bet čia yra vienetinis monitorius. Tokių panašių beveik nėra. Tiesiog visiškai random, aš tiesiog ieškau vienam žmogui monitoriaus ir perėjau ir tokiais panašiais parametrais nėra tiesiog monitorių, čia iš AOC kažkoks mini stebuklas. Tai va, aš pasinau Twitter'e, aišku, gau heito, kad čia nesąmonės siūlau, jis per didelis, čia nėra 104, čia CS'ų blogas. Tai taip, blėt, jeigu jums CS'ų, jeigu jūs tik CS'ą lošėt, blėt, hebra, man kažkada reik padaryti video. Jeigu jūs žaidžiat tik supistą CS'ą, jūs taip save apsiribojat. Nu, tipo, jums tokių specifinių dalykų reikia. Tipo, tu vos nereikės, arba tu žaidi tik CS'ą, arba tu žaidi visus likusius 99% žaidimų. Nes CS'as ant tiek yra specifinis, tipo, jam reikia. Jis net, pradėk nuo to, kad CS'o žmonės net nežaidžia normalios raiškos, jis žaidžia ten visokių stretchtų, huječtų, tada jis žaidžia ten kokybės prastos, jis žaidžia dažniausiai iš labai arti, tai ten ekranų nereik nedidelių, ten, nežinau, vien žodžiu, tai kartais pagalvokit, hebra, ar jūs norit žaist visus žaidimus gerai, ar jūs norit tik CS'o žaist gerai, nes dideliu atveju jums reikės pasirinkti, nes, nežinau, aš pavyzdžiui, nežinau, aš savo monitorių priešais turiu CS'ui. Ir, pavyzdžiui, mes, sakau, šiandienos programa yra tokia, eisim CS'o, eisim Witcherio, ir tada gal vėl CS'o, bet ant Witcherio man tikrai apmaudu, aš pasižiūriu į šonus, į savo kitus monitorius, kurie yra geresnių spalvų, ir man būna realiai biškį skauda širdelė, nes man, aš galvoju, blėt, Witcheris tikrai nevertas žaist ant tokio šūdino monitoriaus, ant kurio CS'as gerai eina, bet Witcheris tiesiog šūdinai atrodo, tiesiog realiai, aš jums nesiskūsiu ten kiekvieną sekundę, kiekvieną freimą, kai žaidžiu tą Witcherį, mes koncentruojamės į istoriją, į žaidimą, bet jeigu taip nuoširdžiai, tikrai, Witcheris atrodo šūdinai, nes aš tiesiog turiu šone pavyzdžius, aš turiu kitus, man gerai, aš jau jungiu CS, apsiraminkit, okei, pastumėm ant CS ir varmą jo lošt.